Tai kas yra tas NAD? Pirmiausia, tai aš pabandysiu iššifruoti tas raides. NAD. NADas tai yra nikotino adenino dinukleotidas. Tai yra cheminė medžiaga, kuri yra iš tikrųjų vitamino B3 arba niacino kofermentas, kuris dalyvauja visose energinėse reakcijose, kiekvienoje gyvoje ląstelėje. Tai yra visiškai natūralus produktas, tai yra cheminė medžiaga, kuri egzistavo nuo pasaulio sutvėrimo pradžios. Apie ją mes žinome maždaug nuo 900 metų, 1900-ųjų. Bet tik tai per paskutiniu metu, per paskutinį maždaug dešimtmetį, šita medžiaga buvo pradėta naudoti kaip medicinos priemonė, kaip maisto papildas ir kaip vaistas, tam, kad pastimuliuoti tam tikras energinės reakcijas organizme. Dabar šita medžiaga, NADas, jinai, kaip sakiau, egzistuoja kiekvienoje gyvoje ląstelėje. Problema yra ta, kad daugiausiai NADo turi naujagimio ląstelė. Todėl, kad naujagimiui reikia augti. Ten kiekvieną sekundę dalinasi milijardai ląstelių, atsinaujina. Visi procesai augimo yra labiausiai intensyvūs, būtent naujagimystėje ir paskui pirmaisiais gyvenimo metais. Ir taip jau gamtos sutvarkyta, kad NADo su kiekvienais metais laikui bėgant mažėja. Tai jeigu laikyti, kad naujagimis turi 100% NADo, tai 20-metis jau turi tik tai 50% jo ląstelė, o 40-mečio ląstelėje yra jau tik tai 25% to kiekio NADo, kurį turi naujagimis. Tai atitinkamai 60-mečio ląstelėje jau yra tik tai 12,5% NADo, kurį turi naujagimio ląstelė. O gyvenime, ką tai reiškia gyvenime? Tie procentai gyvenime nieko nereiškia. Bet gyvenime praktiškai tai reiškia, kad mes turim vis mažiau jėgų. Ir jeigu 20-metis gali šokti, dainuoti, gerti alkoholinius gėrimus ir dar nežinia ką daryti per naktis ir jam reikia atsigavimui labai trumpo laikotarpio, 40-metis jau ir labai norėdamas to tiek nebegali, o nekalbant jau apie 60-metį, kuris jau padaręs tai, kas būtina, yra vos gyvas. Liudiju. Tai aš taip pat galiu tą paliudyti ir tai nuo mūsų valios nepriklauso. Tai vat paskutiniais metais mokslininkai atrado, kad padidinus NADo kiekį organizme, žmogaus savijauta pagerėja, energija pagerėja. Ir tai yra molekulė, kuri gali sustabdyti senėjimą, gali šiek tiek padaryti tam tikrą reversą. Žmogus pradeda jaustis geriau, tarsi jam būtų kas numetęs 10 metų atgal. Tai yra stebuklinga molekulė, kuri pagaliau tapo prieinama vartojimui. Tai, kad kai aš dar buvau studentė, tai mes žinojom taip, kad NADas yra kiekvienos ląstelės mitochondrijose, jis yra būtinas kofermentas tam, kad ADF-as virstų ATF-u, tai pagrindinė adenintrifosfatų, tai yra pagrindinė energinė medžiaga, kurią naudoja kiekviena gyva ląstelė. Ir viskas. Bet mes neturėjome iš kur jo paimti papildymui organizmo rezervų. Dabar tokia galimybė atsirado ir mes vis daugiau sužinome, kaip tas preparatas veikia.
tai jis dalyvauja įvairiausiuose procesuose. Pirmoji eilėje tai jisai apsaugo DNR, tai yra mūsų tą genetinę medžiagą nuo tų vadinamų genetinių lūžių. Jis apsaugo mūsų ląstelės telomeras nuo sutrumpėjimo. Čia irgi toks yra dalykas, kas tos telomeros. Kiekviena DNR molekulė turi tam tikrus galiukus, kuriuos vadina telomeros. Ir jie saugo, kad nesubirėtų ta molekulė. Čia kaip batų raišteliai, kaip sako amerikiečiai. Kai batų raištelio tie galiukai, jeigu nebus to galiuko užbaigimo užklijuoto, tai batų raištelis iširs. Tai va telomera yra tai, kas saugo mūsų DNR molekulę. Bet po kiekvieno dalymosi, kiekvienoje ląstelėje telomeros trumpėja. Ir todėl kiekvienos ląstelės dalymosi skaičius yra baigtinis. Maždaug 60 kartų kiekviena ląstelė pasidalina, po to numiršta. Tai va nadas apsaugo telomeras. Ir pailgėja telomeros, reiškia ląstelių gyvybingumas padidėja. Tai čia tik tai vienas iš momentų, o šiaip tai galima būtų skaityti šią paskaitas apie šitą cheminę medžiagą.